Taigi, mes gyvai. Labai gerai. Tai sveiki grupės nariai, naujo iššūkio dalyviai. Ir šiandien su jumis Karolis Stasiūnas, Legacy Coach, ir Marius Germanas, santykių coacheris. Labas vakaras. Ir mes šiandien antroji dienoj pasidalinsime su jumis tokią ganėtinai stiprią temą, kaip mūsų proto kalėjimas kaip mes sukūrėme savo proto kalėjimą ir kaip išeiti iš matricos. Tai šiandien su Mariumi mes vėl pasidalinsime skirtingais kampais ir Mariau, galbūt norėtum pradėti pasidalinti savo pirmųjų punktų. Taip, aš norėčiau pradėti nuo istorijos, kurią iš tikrųjų mačiau per Reelsus, turbūt kažkur per video. Tai būtų apie tai, kad moteris ruošia vakarienę šeimai ir turėjo vakarieniai pasiruošti antį ir jinai nupjovė galą anties, toks kaip trečdalį anties jinai nupjovė ir tik tais priekį anties pradėjo ruošti vakarieniai. Ir vyrui kažkaip kilo klausimas, kodėl tu tai darai, nes visą laiką kartoja, kiekvienais metais jinai tai darydavo, tiesiog iki to laiko jam niekada nekilo klausimas, kodėl tu tai darai. Ir tokio, nežinau, mano mama tai darydavo ir aš kažkaip tai pradėjau daryti. Na, sako, paskambinam tavo mamai, paklausim, kodėl jinai taip darydavo. Paskambina jos mamai per video skambutį, sako, mama, žiūrėk, darom čia antį, kažkodėl kilo klausimas, kodėl tu taip darai, nes aš irgi taip įpratau, matydavau, kaip tu darai ir aš tai pradėjau daryti ir visą gyvenimą darau, kodėl mes taip darom? Mama taip susimąstė, sako, aš irgi niekada nebuvo apie tai pamąsčius, sako, mačiau, kaip mano mama tai darė, tavo močiutė tai darė ir aš tai pradėjau daryti. Sako, davai paskambinam močiutį, paklausim, kažkaip įdomu čia visiems pasidarė, kodėl čia to trečdalį antis reikia nupjauti tam, kad paruošti vakarienę, kažkaip toks įdomus įpratis. Paskambinam močiutei. Sako, močiutė, žiūrėk, nupjaunam to dalį anties, o kodėl mes taip elgiamės? Močiutė sako, vaikeliai, mes kai buvom jauni, tokių didelių ir gražių orkaičių nebuvo, orkaitės buvo mažos, tam, kad antis tilptų į orkaitę, reikėdavo nupjauti jos dalį tam, kad įsidėti, tam, kad galėtume padaryti vakarienę, paruošti šeimynai. Tai mes turėdavom nupjauti ir palikti tą dalį, kurį telpa ir iš tos dalies darydavom vakarienę. Ir taip dažnas iš mūsų gyvena, kur 3 karta ar 7 karta, 6 karta kartoja kažką, ko net neįsivaizduoja, kodėl tai daro, dėl to, kad matydavo, kad tėvai taip darydavo. Ir tai nėra tik apie vakarienės ruošimą, tai yra santykiai, tai yra pinigų uždirbimas, tai yra bet kuri gyvenimo sritis. Jeigu mes neužduodame klausimus ir tiesiog kartojame savo matytas programas, proto kalėjimą, ar angliškai tai būtų behavior patterns. Tai elgsenos programos. Taip. Mes neturime net šansų pasiekti rezultatų kitokių, negu pasiekė mūsų tėvai arba mūsų giminės, kuriuos mes sekam. Tai šį vakarą būtent apie tai. Prašom tau, Karolį. Iš tikrųjų jo, ir aš pasidalinsiu bulvės istoriją prie to pačio, tai kaip Rusijos karalius, čia 17-18 amžius, kaip Rusijos karalius atvežė bulves ir norėjo, kad visa bendruomenė valgytų bulves, bet jie priešinosi, nes bulvė buvo labai neskani, kažkaip beskonė, jinai ten iš viso buvo kieta ir, naujas produktas, žmonės kitokie buvo, nebuvo tokie galbūt imlūs tuo metu. Tai ką karalius padarė, jisai nutraukė bet kokią prieigą paprastiems žmonėms prie bulvės ir pasisodino karališkam sode bulvę ir padarė tai prabangos produktų. Ir savo apsaugai pasakė, kad jeigu vietiniai kaimiečiai vogs bulves, tai kad jie jų negaudytų, o leistų jiems vogti bulves. Na, tai tokiu būdu, turim cepelinus. Ir čia, yra ta mintis, kad mes kalbame būtent apie tą sluoksnį, kuriame iš mūsų protėvių, iš senų laikų, tai yra religinė indoktrinacija, socialinė indoktrinacija, edukacinė indoktrinacija, kur tam tikri dalykai vyksta
kuriuos mes įgyvendiname, nesuprasdami, kodėl mes juos įgyvendiname ir iš tikrųjų tai yra taip, kaip mums atrodo. Ir šitoje vietoje norėčiau, kad realiai pažvelgtume į šitą pasaulį, į aplinką, kurioje gyvename, į muziką, kurią klausome, į filmus, kuriuos žiūrime, į knygas, kurias skaitome. Tai visa tai yra būtent socialinis produktas, kuris mus formuoja tą linkme, kurią kažkam to reikia. Ir čia, žinai, kaip sakyti, visi tie trendai, kurie sugrįžta, dabar sakykime, kad ir tas lyčių lygybės klausimas, yra įvedamas. Tai viskas veda link kažko ir, žinai, galime žiūrėti iš geros pusės, galime žiūrėti iš blogos pusės. Ir čia, žinai, čia ne apie tai, čia net ne nuomonių diskusija, o pati esmė, kad kaip nuomonių formuotojai, elementarūs influenceriai gali įtakoti žmonių mąstymą, kaip veikia propaganda ir kiek tai yra svarbu. Ir čia, žinot, čia aš nekalbu apie pasaulietiškus dalykus, mes kalbame apie asmeninę transformaciją, apie žmogaus pokyčius asmeninius, kurios įtakoja būtent globalios doktrinos, kurios būtent ir stovi tokios kaip savotiškos programos. Ir aš duosiu dar vieną pavyzdį, užbaigdamas savo šitą pirmą punktą, tai būtų Disnėjus. Ir Disnėjaus pavyzdys yra gyveno ilgai ir laimingai, atjojo princas ir išgelbėjo visus vargšiukus. Ir atsiranda toks pas vaiką ganėtinai ankstyvam amžiuje toks mąstymas jo, kad jos herojus, pas mergaitę gali atsirast mąstymas jo, kad atjos princas ant balto žirgo, kuris ištrauks ją iš nelaimingos šeimos, kuris ištrauks ją iš skurdo, kuris ištrauks ją iš nesėkmių. Ir viskas bus labai labai gerai ir labai greitai ir labai efektyviai, ne? Ir prie ko mus tai priveda? Prie to, kad mes tempiam gumą, randam pasiteisinimus, permetam atsakomybę ant kitų ir laukiam to vienintelio išganytojo, kuris ateis, išgelbės mus, suteiks mums kažkokius įrankius ar kažką, ar išlaisvinimą vienu rankos mostu. Ir tai mus priverčia sėdėti peliuko ratuke, kur mes boksuojam ir niekaip nepajudam ir vis grįžtam prie to aukos požiūrio, kad ateis kažkas mane ir išgelbės, nes mano gyvenimas yra sunkus, yra neteisingas, kaip ir Pelenės istorija, ne? Tai taip. Iš tikrųjų norėčiau, kad mes taptume budresni šių 7 dienų periode, jeigu dar nesame, apie muzikas, kurias klausome, apie filmus, kuriuos žiūrime, ir kaip tai iš viso, kas mums rezonuoja tose dalykuose, kas mūsų užveda muzikoje, paklausykit žodžius, kas tave užveda muzikoje, klausai, sakykime, kažkokio liūdno repo, kuri dalis ten labiausiai užveda, užkuria tą emociją, euforiją, plaukus net pašiaušia, aš apie tai kalbėdamas šiaušios. Kažkas klausydamas tokių muzikų jie šiaušiasi. Ir tai yra visiškai normalu, žinai, aš irgi šiaušiaus nuo tų depresūchų vadinamų ir panašiai. Ir kodėl? Nes mums tai suteikia kažkokią tais būseną, kurioje mes tuo metu norime būti. Norime jaustis maži, norime jaustis pažeidžiami, norime jaustis kalti, neteisūs, norime jausti, kad kažkas pasaulyje nori mus išduoti. Taip. Toks pamastymui ir perduodu estafetę Mariui. Taip, tai mano antras punktas ir papildymas tam, ką Karolis kalba, aš labai stipriai atkreipiau dėmesį į muziką, kurios aš klausiau, kai buvau paauglys ir kaip aš dabar jaučiuosi klausydamas tokios muzikos. Tai man augant Eminemas buvo dievas ir, ta prasme, ta muzika pastoviai grodavo, tai buvo zenitas gyvenimas. Ir dainos žodžiai yra gyvenimas niekada nebus saldus gražus ir toks dabar, galvoju, tai ir variau toks ir tas pyktis toks, net nepyktis, ten visos tos sunkios emocijos, pakankamai tamsios emocijos, atrodė, kad tokia buvo realybė, kad taip gali tik tais eiti per gyvenimą. Ir dabar nesakau, kad nėra taip, kad visiškai neklausau. Ta prasme, tikrai būna dienų, kad pasileidžiu ir tikrai smagu, kad pagroja, bet būna dienų, kai pasileidžiu ir visiškai nieko nejaučiu dėl tos muzikos. Sakykime, Zenito, tai taip jau nežinau kiek metų, nes toks pasileidžiu ir visiškai nerezonuoja.
Eminemas būna, kad užgroja, tai toks smagu paklausyti, bet tai nebeturi tokio svorio ir taip nebekabina. Ir kuo toliau, tuo lengvesnė muzika, tuo mažiau žodžių, tuo tiesiog norisi garso kažkokio, tam tikros vibracijos, nes, sakykime, nuėjus į naktinį klubą, ką aš ant savęs pastebėjau, tai kad mane atrodo muša iš vidaus, man atrodo, kad net ašis mano eina laukan, kiek ten tas žemas dažnis daužo ir tausme, viskas ok, aš suprantu, kad klubuose turi groti muziką, kuri yra pirmos čakros vibracijos, kad tą pirmą čakrą ten užkurti, išjudinti ir visą kitą, bet man toks tiesiog net nepatogu ir neskanu darosi nuo to. Ir lygiai taip pat, grįžtant prie įpročio, prieš porą metų man šitas įvyko, kur pas mane atvažiavo draugas trumpam pagyventi ir jisai darė kavos, sako, aš sakau, negersiu, pieno nėra. Ir toks tipo, sako, tai negeri kavos, bet pieno, sako, tai po savaitę, sako, gersi juodą ir tau dar labiau patiks, gersi juodą, bet cukraus ir sako, dar labiau patiks, aš toks tipo, kad tu čia, žinai, grybą pjauni. Ir nežinau, turbūt savaitę nepraėjo, geriau juodą kavą be cukraus ir be pieno ir jinai man lygiai tokia pat skani kaip kava ir su cukrum ir su pienu. Ir tai labai puikus buvo pavyzdys, kur, o kodėl aš save riboju, gal jau man ta kava su pienu ir su cukrum jau atitarnavo, gal reikia paragauti arbatos, gal reikia kitokios kavos paragauti, gal tirpios, gal netirpios, nes tai ir yra tas augimas, apie kurį aš kalbėjau pirmame mūsų video, kad padaryti kitokį pasirinkimą, negu iki šiol dariau, tam, kad patirti kitokią patirtį, negu iki šiol patyriau, nes galimai ta patirtis, kuri tarnavo iki šiol, jau atitarnavo. Gal reikia truputį save pasukti kitų kampų, pasižiūrėti, kitokių prieskonių įdėti į gyvenimą. Ir tai tikrai padeda, tai išlaisvina daryti pasirinkimus, nes tada aš nesu priklausomas, kad, sakykime, nueisiu kažkur į svečius, jie neturi pieno, aš negersiu kavos, nes jie neturi pieno, aš matai, čia toks visas fainas, negaliu kavos be pieno išgerti ir pasimėgauti. Ne, aš galiu ir su pienu, ir be pieno, ir su cukrumi, ir be cukraus, kokią pasiūlys tokią ir mėgautis lygiai vienodai, nebėgant nuo vieno ir nesivaikant kito. Tai visi šitie įpročiai ir tas mūsų proto kalėjimas dažniausiai susidaro bėgant nuo skausmo ir besivėjant malonumus. Tai va šitaip mes... Bėgant noriu pridėti čia labai svarbų dalyką, tai kad bėgant nuo baimės ypatingai, nes mes konkrečiai ne nuo pačio skausmo bėgam, o nuo baimės patirti skausmą, nes tai pirmiausia turime suvokti, kas yra skausmas. Ir šitoje vietoje, kur Marius pasidalino apie pokyčius, tai aš tokį trumpą įnešiu apie savo muzikos pokyčius, tai manau, iš to, ką pasakysiu, suprasit, kokį gyvenimą gyvenau. Tai aš nuo kokių 6 metų aš augau prie Picasso ir prie šito, kaip jisai, Jurijaus Šatunovo, prie Krūgo dainų. Nuo 12 metų kažkur tai perėjau pilnai ant šansono. Tai mano tokia aplinka buvo, kur pagrinde klausoma buvo šansono. Tada į tokias popsuchas, deep house ir panašiai. Na ir atspėkit, kokią šiandien muziką klausau. Tai arba mantras, arba džiazą, arba bliuzą, arba kokį pianiną ar saksofoną, tai ta prasme didžiausią vaibą jaučiu tai instrumentalus klausydamas, kur nėra žodžių, arba būtent visi tie čantinimai mantros, tai šiek tiek gal pradžiai buvo kiek keista, jaučiausi kai retardas koks buvau, vietoj to, kad realiai pasimėgauti muzikos gausa ir kaip tai iš tikrųjų juda su lengvumu per mane. Taip. Na, o čia visas šitas pavyzdys, ką Marius pasidalino ir linko aš suku, tai mano klausimas didžiausias būtų, kodėl aš negaliu rasti atsakymo pats, kodėl aš negaliu pabandyti pats, kad suprasti ir išmokti, kas man veikia, o kas mane, kas teisingai, kas neteisingai, kas man tarnauja, kas man netarnauja. Nes būtent visa ta kultūrinė programa, kas yra normalu visuomenė, atkreipkite dėmesį, kad jeigu, pavyzdžiui, kas keliaujantys esate, tai jeigu, sakykime, kas esat buvę Anglijoje, tai palyginkim visuomenės kultūrą Lietuvoje ir Anglijoje. Tai prasme, kad čia ir per sukastus dantis šypsas, tai hello, žinai, bet jie bent šypsos, bent stengis, tipo. Tai
Jo, nu čia, žinai, toksai dalykas, būtent kultūrinis programavimas, kuris čia yra, sakykime, Anglijoje, yra visiškai normalu pasisveikinti, visiškai normalu susišypsoti, visiškai normalu visus draugeliais vadinti. Ir, žinai, o kas man veikia? Kaip aš noriu. Pavyzdžiui, aš žiauriai gerai jaučiuosi linkėdamas gero vakaro, aš labai gerai jaučiuosi vakarėdamas pasivaikščioti, sutikdamas senuką, senutę, moterį, vyrą ar jaunimą ir jeigu jie su manim pasveikina ar aš pats su jais pasveikinu, tai tikrai aš jaučiuosi labai gerai. Taip. Ta prasme, tam momente esu puikiausioje formoje. Tad mano toksai antras punktas būtų, o kodėl aš negaliu suprasti pats? Tai, žinai, tas posakis, neišradinėkim dviračio, bet kai mes kalbam apie dviratį ir mes net nesuprantam, kaip dviratis veikia, čia kaip ir kyla klausimų, žinai, neišradinėk dviračio, bet ir nesiaiškink, kaip jis veikia. Tai aš noriu suprasti, kodėl dviratis veikia, nes jeigu aš važiuosiu kelionį ir jis man sulūž, tam, kad nepriklausyti nuo kažkokio mechaniko, aš norėčiau mokėti pats pasitaisyti dviratį. Arba jeigu kažkokį garsą pradės leisti, aš norėčiau žinoti, kaip tai veikia. Tai yra visiškai normalu, yra nusisamdyti protingesnius žmonės už save, kad tai būtų, žinai, padaryta už tave. Bet kalbant apie būtent visą kultūrinę programą, kas yra iš senovės laikų, iš mūsų kartų, ne, kas ir vyksta dabar, kas, tai vyksta be perstojo, tai labai paprastas klausimas pačiam savo, kodėl aš esu įsivėlęs į šitą masinę mediją, kodėl aš esu įsivėlęs į šitą masinę nuomonę ir koks būtų mano, nebiesuotas joks, neparemtas jokiais kažkieno nuomonės aspektais, ką aš nuoširdžiai manau apie šitą klausimą, ar apie šitą idėją, ar apie šitą metodą, ar apie šitą problemą. Taip. Ir visą tai veda mus prie labai paprastų dalykų, kad mes turime paleisti tam tikrus dalykus dėl naujų dalykų, kurie ateina į mūsų gyvenimą. Ir pasidalinsiu šio metinę situaciją, kur aš kažkada prieš 6 metus pradėjau rūbų spaudos verslą, kuris man tarnavo palei šiai dienai ir aš jį pradėjau dėl labai paprastos priežasties. Aš pradėjau organizuoti renginius ir kiekvienam renginį aš dalindavau maikutės. Ir kai susimečiau kaštus, kiek man ten viskas kainuoja, eit pirkt pas kažką ten tas suspausdintas, sukliuotas tas maikutės, kosmosas, man po 10 gavosi vienu už maikutę, o man reikia kiekvienam renginiui, sakykime, 20-30 maikučių. Galvoju, nevarkė čia visai. Tai įsigijau staklės, pradėjau daryti, pasiėmiau draugą su savim kartu, jisai toks kūrybinis žmogus, jisai pradėjo dirbti su manim ir mes visai neblogai ten buvom išsukę tos rūbų veiklos, tas toks neblogai, žinai, 2-3 algas turėdavau. Ir paskutiniais metais, kai aš atsidariau sporto klubą, kai čia, sakykime, 20 metais jau kai mes uždarėm sporto klubą, tie rūbai jie kaip ir judėjo, bet tai kaip ir nejudėjo, niekuomet to prioriteto juose nebuvo, realiai niekada nebuvo juose prioriteto, buvo kaip pagalbinis. Ir visai neseniai mes priėjom prie tokio pokalbio, kad jį reikia parduoti, nes, ta prasme, laikas, kurį praleidžia mano žmona prie to verslo, tai jisai nėra tiek pelningas ir automatiškai tai yra atimama iš vaiko tas laikas, ne, kažkokiam lygyje. Taip. Tai ir buvo toksai pasipriešinimas pas mano žmoną, aš jau padariau tą lūžį, pradžioje irgi kažkaip ten spardžiau, tegul būna, gal čia dar reikės, bet pas mano žmoną buvo šioks toks pasispardymas dėl to biznio paleidimo ir mes būtent turėjom tą pokalbį, kad, ta prasme, viskas, tai atitarnavo. Tai prasme, mes esame tame lygyje, kur reikia perleisti šitą veiklą kitiems, kas nori tuo užsiimti, kam reikia papildomų pajamų, kas ieško darbų iš namų ar panašiai. Ir viskas, mes einam į kitą lygį ten, kur mes galime padaryti didžiausią įtaką, kur mes galim gauti didžiausius rezultatus ir kur mano laiko vertė yra vertinama aukščiausiam lygyje, tokiam, kokią šiuo metu galiu pasiekti, įskaitant ir mano komandos narių. Tai šiuo atveju būtų mano žmona. Ką Mariau pridėsi? Nieko, žinok, susimašiau iš tikrųjų, tarusime tikrai apie naują lygį, apie tokį, žinai, kai ateina laikas jau padaryti tą tikėjimo šuolį, kad viskas, jau šokam. Ir
Taip, kuo gyvenam, kaip čia pasakyti, intensyvesnį gyvenimą, tuo dažniau ateina šitas etapas, kai reikia paleisti, reikia eiti nežinomybę dėl to, kad žinai, kad kažkas laukia, bet galimai dar nežinai kas. Ir Visur yra nežinomybė, visur. Jo, ir net ir pasiliekant tai būtų, bet tavus nesupranti apie ką. Ir čia labai geras pavyzdys, jeigu galima, aš trumpai iššoksiu. Tai ta prasme, kaip manot, kuri sąskaita būtų brangesnė, tai kad pabandėt kelis kartus nepavyko ten kažkas, ar, žinai, pabandėt ir negavote to, ko tikėjotės, ar sąskaita už tai, kad iš vis nebandėt. Ir aš manau, kad tikrai sąskaita už tai, kad iš vis nebandėt, nes gyventi su kalties jausmu, su savigrauža, su apmaudu, va, būtent regret, apmaudas. Tai, ta prasme, čia yra labai didelė kančia. Tai vat, taip prieina prie mano trečio punkto, tai yra vienas iš būdų, kaip išeiti iš to vat proto kalėjimo, kaip susikurti naujus įpročius ir gauti naują rezultatą, yra dažniau pasakyti taip. Gavus nepatogų pasiūlymą, kur anksčiau tikrai sakytum ne, nes nu juk taip, nesielgi to, nevalgai ten, neini, nes ten visai kitokie žmonės negu tu ir iš vis taip yra nesąmonė, nes nu taip yra, niekas taip nedaro, arba tu taip nedarai iki šiol, tai pasakyti taip ir leisti savo būti su tuo nepatogumu, stebėti save, kaip į tai reaguoja ir gyvenimas pradeda skleistis naujom spalvom, pasakyti taip kelioniai, kuriai galbūt net neturi pinigų, pasakyti taip pabendrauti su žmogumi, kurio bijai, kurio nesupranti ir atrodo, kad jisai kažkoks nenormalus ir iš vis tokių neturėtų būti. Pasakyti taip, išgerti kavos su kažkokiu nepažįstamu, nusišypsoti gatvėje arba, taip, nuo paprasčiausio, tai gal kavos be pieno, nuo paprasčiausių žingsnių, niekas neprašo iš karto atsakyti taip, kai pasiūlys šuoliui su parašiutu, bet kas čia žino, iki ko gali tai išaukti. Man teko skaityti Martino Driuko knygą, dabar nepasakysiu iš tikrųjų, kaip jinai vadinasi, žinau, kad tai yra apie taip praktiką, kur žmogaus praktika, kur iš tikrųjų yra jau ten su meditacijom, su tam tikrais žingsniais aprašyta, kaip tai daryti, tam, kad visatai jungti intensyviau į sielos evoliuciją, tai žmonės prieidavo iki santuokų, iki kalėjimų ir panašiai. Bet tai išlaisvina, nes tai padeda surinkti tam tikras patirtis, kur protas plečiasi ir pasaulio suvokimas plečiasi, nes mūsų šita realybė nėra tokia jau kieta ir tokia apčiopiama, kaip mums kartais gali pasirodyti. Mano paskutinė patirtis su Karoliu šį savaitgalį, kai pasidalino dirbtinio intelekto gebėjimais, kuriant video ir kaip jis ten mintis mėto, tai aš kelis įrankius žiūrėdamas, aš jaučiu, kad taip plečiasi ir toks tipo kažkur turėtų naujos ribos atsirasti, nes tai informacija, kurią spėjau suvartoti, pastebėti, padarė įtaką, ta prasme, suprantu, ant kiek tai stipru, dar net neužčiopiu, suprantu, kad stipru ir bandau suprasti, kur yra ribos to stiprumo, kaip tai panaudoti, kaip tai įsivardinti savo ir kaip tai darbinti savo, kaip pakreipti, kad tai būtų naudinga, kad tarnautų. Ir tikrai pajaučiau, kaip protas plečiasi per tą nepatogumą, kuris išgąsdino iš pradžių, bet tai yra malonu, ta prasme, tas diskomfortas tampa komfortas ir tik taip aš įsivaizduoju augimą. Jo, ir tokia realiai ir visos šitos 7 dienų iššūkio metodikos esmė yra, kad mes sąmoningai atsistotume į diskomfortinę situaciją ir suprastume, kodėl mes jos vengiame ir kuo jinai yra mums naudinga, žinai, ir tai nereiškia, kad ten turi krist ant peilio ašmenų ir sakyti, man patinka, man gerai. Ne, esmė yra, kad kodėl tu statai save į diskomfortinę situaciją ir kur tai tave veda, kokia intencija varo tą jėgą vidinę tavyje, kuri priima tuos sprendimus išeiti iš to komforto ar neišeiti. Ir jeigu Marius nenori nieko daugiau dadėti prie savo punkto, aš pradėčiau apie savo trečiąjį. Taip, pradėk. Tai iš tikrųjų būtų
labai paprastas toksai pasakymas, tai ar aš esu vertas? Ar aš esu vertas klysti ir išmokti? Ar aš esu vertas gauti nepraradęs? Ne? Ir kaip Marius sako, kad būtent tas sielos evoliucijos pagreitinimas, tai iš tikrųjų, kai atsisakome feikinių tapatybių, kai atsisakome realiai viso smegenų plovimo ir leidžiame savo priimti ir pasakyti pačiam savo, jog atėjo laikas man tapti savimi. Nes jeigu aš nenusinulinau visko, ką aš praėjau per savo pirmus 7 gyvenimo metus, tada per antrą etapą nuo 7 iki 14 ir per trečią etapą nuo 14 iki 21, tai kurioje vietoje aš esu tikras aš? Kurioje vietoje aš priimu sprendimus? Kurioje vietoje aš įgijau įrankius, kad priimti tuos sprendimus? Ir čia vat ir yra ta dalis, kur, žinai, ar žmonės jaučiasi verti. Ir jeigu žmogus nesijaučia vertas, jis automatiškai dar net nepabandęs, nepadaręs, jisai jau atima iš savęs šansą. Vien apturėjęs tą mintį, kad galbūt reikia man imtis iššūkio, galbūt reikia man padaryti kažkokius pokyčius, galbūt man reikia proveržio kažkokio, ne? Ir vien su ta mintimi jau tavo gilus įsitikinimai seka ir sako tau, čia nevertas, tas mes suklysi. Šiandien turėjau, kaip tik panaudosiu tą patį pavyzdį, šiandien turėjau su klientų sesiją ir paėmėm paprastą pavyzdį, kur vaikas sudaužo puodelį ir tėvai panaudoja kažkokį tai žeminantį žodį, tarkim, durnelį, ką tu čia padarėjai, ne? Ir dabar pagalvokit labai logiškai ir labai paprastai. Ta prasme, vaikas, jisai neturi įrankių, kad suprasti, jog tėtis nesugeba valdyti savo emocijų ir jam yra sunku, jisai traumuotas, vienu žodžiu. Patys suprantat, kokiam kontekste kalbam. Vaikas neturi šitų įrankių, kad priimti sąmoningą sprendimą apie tai, kodėl tėtis tai pasakė, ne? Bet dabar ką jis girdi, kad aš padariau tai netyčia ir aš likau durneliu, aš suklydau, tikrai to nenorėjau, bet aš likau dėl to durneliu. Ir automatiškai tu gyveni su tuo jausmu, kad tu nesi pilnavertis, kad tu gal geriau nedaryk, nes jeigu padarysiu, o kas bus, jeigu padarysiu, o ką man pasakys, jeigu padarysiu, mane vėl durneliu pavadins, mane tas anas, tu neturi to pokalbio galvoje, bet logika už to stovi, tai labai paprasta. Lygiai taip pat kaip žmonės, kurie save verbaliai žemina, sakykime, nutikus kažkam, jie pradeda save vadinti, tai yra pagarbos savo nebuvimas ir tai yra pažeminimo trauma, kuri pasireiškia būtent mazochistinė elgsena, kuri gali pasireikšti būtent verbaliniu smurtu prieš save ir kitus ir fizinio skausmo kėlimu savo. Tai tarp kitko, net sportas ir šaltas vanduo gali būti būtent šios traumos maitinimo įrankis. Dėl to yra labai svarbu naudoti sokratinio coachingo principus. Jeigu kas nežinot, kas būtų sokratinio coachingo principai, tai būtų gilus prasmingi klausimai savo, įvardinčiau taip, ne? Taip suprantamiau. Tai čia, kalbi, žinok, ir net čiurpuliukai eina per kūną, ant kiek, man rodos, Kanye Westo klausiau šitą pokalbį, kuris labai gražiai vardina, sako, kai būna vaikai, sakykime, koks 3 metų vaikas bėgioja po namus, užšoka ant stalo, jis jaučiasi kaip superherojus, gal jisai Supermeno prisižiūrėjo, gal jis nori pašokinėti, paskraidyti, gal dabar grindys yra lava, prišoka tėvai ir ką čia darai, tai nelaipiok ant stalo, negalima, to negalima, kaip čia dabar ilgėsi. Ir mes tada eidami per gyvenimą, iš pradžių tėvai, paskui mokytojai, paskui kažkokie draugai galimai su tokiom pačiom programom, tas negalima, kur iki 2-3 metų mes laisvi, mes galim šokinėti, nešokinėti, krist, daryti, mums tai yra pamokos, tai yra tiesiog patirtis. Ir tada mokykloj mus už patirtis baudžia, nes mes netitinkam sistemos, išeinam iš to darbe baudžia, nes netitinkam darbo sistemos. Ir tada mūsų gyvenimas tas pilnas tų kavos staliukų, ant kurių negalima šokinėti ir yra baisu tiesiog pajudėti ir rinkti patirtis, kur klaidų nėra.
viskas ir taip ar vienaip ar kitaip tarnauja. Jeigu kažką padariau ir iš to išsinešiau, supratau, kad noriu gal kažkaip kitaip padaryti, tai išlaisvina, tu supranti, kad šitas kelias ne tavo, kažkas taip darė ir jam veikia, tu tai padarai, gal tau taip neveikia, nes tu tiesiog kitoks žmogus, ne dėl to, kad tu blogesnis ar tavęs mažiau, ar tu nevykėlis, tiesiog tau taip neveikia, vadinasi, pabandysi kažkaip kitaip ir gal kitaip bus tavo. Ir va šičia manau, kad ir yra toks priimti klaidas kaip pamokas, o ne kaip buvom išmokinti mokykloje, kad klaida yra jau viskas, pabaiga atrodo, nes, sufeilinai, ta prasme sufeilinai, jeigu nenušoviai, tai turbūt bandysiu dar kartą. Žinai, čia šitie klaidos priėmimas, tai taip, čia ta mokyklinė indoktrinacija ir realiai tą, ką dabar susumavai, tai labai stipriai rezonuoja su mano antru punktu, tai ar galiu pabandyti suprast pats? Taip. Nes jeigu man vaikystėje nesugebėjo aiškiai, sklandžiai prakomunikuoti, žinai, be jokios partiečio spyrė į krūtinę, tai ta prasme... Kam juokinga, kam jautrų, prasme, tau juokingas mano gyvenimas. Ne, bet mintis būtų tokia, kad ar galiu aš pabandyti suprasti pats, kas yra teisingai ir kas nėra teisingai, kas yra gerai, kas nėra gerai. Ir kadangi mes iš tikrųjų šiuo metu esame periode, kur visuomenė sąmoningumą ir saviraišką skatina labai, labai sparčiai žingsniais, aš manau, labai turėtų būti normalu socialinių normų netitikimas ir pabandymas būtų kitokio, pabandymas pasakyti ne, kur visi sako taip, pabandymas pasakyti taip, kur dauguma sako ne. Ir čia kaip Marius palietė edukacinę sistemą, tai aš jums pasakysiu tokį labai čia užbaigimą, jau mes einam į pabaigą. Tai kad edukacinė sistema ne šiaip pavedė apskritai visą civilizaciją, bet jie pavedė būtent per ateinančius šiuos metus, mes suprasime, ant kiek edukacinė sistema mus pavedė, mūsų ateities kartas, kai yra numatoma 100 milijoninių darbo vietų netekimas dėl robotizacijos ir labai rimtos industrinės automatizacijos. Ir edukacinė sistema vis dar ruošia darbo liaudį su vienu ar dviem įrankiais ir panašiai. Tad, žinot, jeigu šiandienos tema apskritai buvo, tai būtent buvo mūsų protėviai, būtent buvo kultūrinis programavimas, būtent visa indoktrinacija, visa matrica, kuri mus veikia ir mes padavėme tik tais vienetinius pavyzdžius, kas šiuo metu mums rezonavo, ką mes nutarėme jums pateikti. Ir manau, tyrimą pasidaryti galite ir patys, kiek yra tokių dalykų, kurie mus kreipia elgtis vienaip ar kitaip. Ir tai atėjo iš kitų žmonių, kurie galbūt net neturėjo tokių laikų, kaip mes turim, galbūt neturėjo tokių psichologinių įgūdžių, kokius mes turime, galbūt net neturėjo tokio emocinio ar kitokio intelekto, kokį turime mes. Tai, žinot, čia kaip ir su šventraščiais, kažkasgi tai suprato, ką reikia ten parašyti, kodėl aš negaliu atrasti savo šventų raštų, ir kurie yra manyje, kurie yra kiekviename iš mūsų. Tad, manau, tai yra labai svarbus dalykas, į kurį mes turėtume atsižvelgti ir pamatyti savo tikrąją pusę, kur mes suprantame, jog mums pasakė taip elgtis ir galbūt mes net nenorėjome taip elgtis. Taip, tai pabaigai tik tais pridėsiu, kad leidimas savo būti savimi, leisti savo patirti ir rinkti patirtis, praplečia ir emocinę paletę, ir patirčių paletę, ir gyvenimas nušvinta visiškai daug sodresnėmis spalvomis ir tų spalvų prisideda. Tai visiems linkiu tai išmėginti ir jeigu tai, ką mes šnekam, patinka, galite parašyti, gal užsirezervuoti laiką pokalbiui ir bendraukit, komentuokit, bus daugiau. Gražaus vakaro. Gražaus vakaro.